Labas rytas. Vakar iki trijų ryto prasidėjau prie kompo, mokiausi Final Cut Pro. Ir iš tikrųjų, čia kamera krivai stovi kažkaip. Ir iš tikrųjų, wow, žiūrėjau, ta prasme, mokiausi kažkada Da Vinci Resolvo, dabar pastaruoju metu dirbau su Filmora. Bet Final Cut Pro, kokia galinga programa, eina savo. Ir aš tik mokiausi, su ja net nedirbau. 10:30 jau, ką tik atsikėliau. Ir iš tikrųjų labai daug pasikeitimų bus, žiūrėjau daug pasikeitimų. Filmavime turiu menį, lipdime ir visam kitam. Na, apie viską šiandien ir papasakosiu. Taip, tai visų pirma, viskas prasidėjo nuo to, kad aš pradėjau naudoti Filmora, nes iki šiol visą laiką su iMovie lipdydavau filmukus, bet nu, nusprendžiau, kad reikia galingesnį įrankį ir pasirinkau Filmora. Pasiėmiau subscriptioną ir šiaip viskas ok, ta prasme, man patinka ta programa, man patinka viskas, kaip joje išdėstė tą visi įrankį. Visi transitionai ir panašiai, to prasme, nu, žiūriu daug fainų dalykų. Bet su Mac'u, kaip jinai nedirba, to prasme, kad ten striktų, užlūstų ir panašiai, nu, retas dalykas būna, pasitaikiu, bet retas. Kaip su Da Vinci Resolve'u buvo, ten šis tragedija, aš nežinau, kas ten buvo, bet lūžinėdavo kas 15 minučių maicai. Tai va, tai Filmora viskas ok buvo, bet žiūri lagina, to prasme. Kai jau padarai filmuką iki 4 minučių ir aukščiau, nu žiauri lagina, tas lankyklis, stumys tik ateina iš paskos. Kokį veiksmą apie padarytum, pradeda ar toliukas sauktis galvoti, nustoja tuose, nu, jau vėžį pradėjo varyti. Vienu metu pagalvau, kad grįšiu aš į savo tą iMovie ir liksiu prie jo, nes nu, iMovie tai kaip per sviestą. Viską darai, toks smooth atrodo, kad tu 120 Hz dirbi. Ir kažkaip pagalvojau apie tą Final Cut Pro. Visada aš jo norėjau, bet aš visada jo bijojau, nes ten žiauriai galingas ir sunkus įrankis. Ir nusprendžiau, tiek to, įsinstaliuosiu ir pabandysiu. Tai vakar įsinstaliavau. Prasidėjau 4 ryto, prasimokiau ir nu žiauriai gerai, ta prasme. Ant tiek pajutau, kad rankos atryštos, ant tiek viską galima pasidaryti smulkiai, kad wow. Kitas dalykas, nebenaudosiu to Dolby Vision'o, nes bliamba kai kuriuose vietose ant tiek šviesiai nufilmuoja, kad netgi color grading'ą, kai darau, gaunasi toksai vos ne kaip sepija ar black and white. Nu, žiūri, sunku, tamsia, labai daug darbo reikia įdėti color grading'ant ir vakarykščiam vloge. Kur šnekėjau virtuviai, kai valgį dariausi. Nu, ten tragedija aš viso, ta prasme, nežinau kodėl, ta prasme, ant tiek subiūruoju visą vaizdą, bet vaizdas praktiškai kaip šviestų su lempa tau tiesiai į ekraną ir nieko nematau, tau ant tiek šviesų viskas. Tai pamiršiu tą Dolby Vision'ą, grįžau prie paprasto filmavimo, tamsaus, kai jau reikia apšvietimo. Aišku, dabar jau gal kokybė bus prastesnė, bet plema tiek darbo įdėti, sėdėti ir montuoti po 2-2,5 valandos vlogą kiekvieną dieną, ne. Tikrai ne, ta prasme, aš tiek resursų negaliu skirti, pas mane šeima, aš turiu būsiu šeima. Tai va, tai grįžau prie to, kaubu. Aišku, aš to appso nedropinau, nefilmuosiu su pagrindiniu Apple appsų, lieku prie to Filmic, su kuriuo dirbau visą laiką. Tik tais vietoj Dolby Vision'o aš pasirinkau 10 bitų. Na, aš prieš tris laiką su 8 dirbau, dabar pakeičiau 10, žiūrėsim kaip su 10 bitų. Na, čia turėtų būti geresnė kokybė vis tiek. Ir aišku, Filmoros Extreme pasirinkau filmavimui kokybę, nes prieš tai irgi su paprasa Filmoros, ko atsiprašau, Filmic. Filmic standartas buvo ir tada jau ekstrimas, tai ekstrimą palikau. Taip pat išjungiau voice processingą, nes vakar, kai jau keliu vienu momentu, balsą taip suprocesino, kad atrodė, kad kalbu iš kažkokio tai šulinio. Tai va, žodžiu, daug nustatymų, daug visko pasikeitė, dabar dirbsiu su
Final Cut Pro, tai... Na, aš dar, aišku, nelipdžiau video, nes neturėjau ką, viskas buvo sulipdyta. Tai va, šiandien vakare, va šitą, ką jūs žiūrite, bus sumontuota su Final Cut Pro. Bent jau pradžioj, kiek žiūrėjau, kiek dievo efektų, kiek color grade, nu, na, tokius trumpus 2 minučių video, tai čiuožia programa. Na, bet aišku, žiūrėsim, kaip bus, kai padarys 14 minučių video. Dar kas man nepatiko Filmora, kad ten principas yra toks. Įkeli video, visas video suprocesina, proxy padaro. Na, tie, kurie montuoja, supras, kas tas proxy. Kitaip tariant, trumpai tariant, tai geros kokybės video padaro į prastesnės kokybės video. Tik tais montavimui. Bet kiek eksportinė, tai ta prasme padaro pilną raišką. Padarai tą. Tas užtrunka žiauriai ilgai. Tada, kai video dedi į timeline, kai su juo dirbi, reikia dar procesinimą ten paleisti. Ta prasme, what the hell, tiek daug įrankių reikia daryti, kad tau nelagintų programa. Nu tai yra kosmosas. Vien su tais įrankiais aš sugaištu kokį 40% viso montavimo. Nu, nežinau, aš mačiau, kad proxys yra ir Final Cut Pro, ir tas procesinimas linijoje, timeline irgi yra, bet kažkaip čia taip optimizuota, kad tu, ta prasme, tie visi procesinimai, tau net netrukdo, aš, pavyzdžiui, proxy net nebuvau įjungęs ir viskas čiuožė. O Filmora, jeigu proxy neįjungsi, tai tragedija. Aš nežinau, gal Filmora ant Windows čiuožė puikiai. Nu, bet ant mano Meko, tai šių metų Mekas ir taip lagina programa, kad... Tai va, trumpai. Rezumė. Filmuoju 10 bitų, voice processingas išjungtas. Filmuoju su filmiku. Montuoju su Final Cut Pro. Na, žiūrėsim, kaip seksis. Bet aš manau, kad tai bus paskutiniai mano nustatymai. Nes... Jau prieš tai susakęs, kad pavargau ir nieko nebedarysiu, bet nu vis tiek, va, kažkas išlenda, kažką norisi pasibandyti. Tai ateinančią savaitę bandysiu filmuoti šitaip, na ir žiūrėsim, kaip čia gausis. Na ir dar be šviesos noriu biškį pabūti, kad pasižiūrėt montuodamą skirtumą ant 10 bitų, kaip ta šviesa. Bet man atrodo 10 ir 8 bitai, kas liečia šviesą, tai reikia tiek pat. Tik tais, kad 10 bitų pasiima daugiau aplinkos detalių. Tarp kitko, dabar yra tas metas, kai nei šviesu, nei tamsu, tai čia turėtų būti blogiausia kokybė iš poros metų. Taipogi gavau vieną komentarą iš vienos panelės, sakė, kad darėsi kavą taip, kaip aš darau, na, kaip aš rodžiau, kad pasidaryt skanę ir nepajuto jokio skirtumo. Kavą naudoja, tarp kitko, tą pačią kaip ir aš. Tai aš nusprendžiau padaryti atvirkštinį variantą. Aš pasidariau taip, kaip nereikėtų. Reiškia, į šaltą puodelį įsidėjau kavos, įsidėjau cukrus ir palikau šaukštelį. Ir užpyliau karštu vandeniu. Nu, aš nežinau, Vika, kaip tau nesijaučia skirtumas, nes aš dabar geriu kaip smalą. Rūgštį tokį... Na, aš nežinau, kaip smalos skonis, bet... karti kava, rūgšti kava, tokie... ple, manau, šlykšti kava iš tikrųjų. Aš nesuprantu, kaip tu nejauti skirtumą. Tu reikėtų, žinai, ką padaryti? Paimk du puodelius. Vieną padaryk taip, kaip aš rodžiau, o kitą tiesiog viską sudėk ir užpilk karštą vandenį. Ir va tada pagerk vieną ir pagerk kitą. Ir manau, pamatysi skirtumą. Reikės atsikast mašiną kažkaip. Aš pirštinių neturiu, jos greičiausiai mašinoj arba šias pamečiau. O mašina net kas ta po viso to didžiojo snygio. Tai žodžiu, buvo smagu.
Žodžiu, sniego tie, kad vos duris galiu atsidaryti. Užsidarant, tai pusę sniego į vidų prisineša. Oh my god, aplink mašina pusę metro sniego irgi. Tai aš realiai net nežinau, ką daryti, kastovo neturiu. Nusivalysiu mašiną, bet kaip išvažiuoti reikės, nes sniegas užšalęs, blemba, ledas pasidengęs ant to sniego. Kosmosas, nežinau, ką daryti, neįsivaizduoju. Taip, tai aš neišvažiuosiu niekaip, nebent išmindžiot viską. Bet tai tada pipies bus mano batam. Žodžiu, neįsivaizduoju, ką daryti, rankų šalą, pirštinių aš nematau niekur. Neįsivaizduoju, kur pirštinės, nežinau, ką daryti. Dar yra vilties, kad aš rasiu pirštinės sklepe. Nes gali būti, kad vežimėlį dėjau, vežimėlis yra sklepe. Bet jeigu čia nėra, tai mano rankytėms atėtė bus. Pirštinių nėra, šūdas. Nežinau, ką daryti, nes be pirštinių valyti mašiną ir aplinkų visur grebliotis ne kažką. Ir aš matau, kad čia yra sulūžęs kastuvas kažkoks. Kad ir sulūžęs, bet kažkiek jis man bus naudingas. Vis geriau negu su rankom. Tai va, tai pabandysim šitą kastuvą pasiskolinti iš kažko. Gal čia netgi išmetimui padėtas. Ir einu paimti žmonos pirštinės. O ką daryt? Jo, šiaip netaip nuvaliau. Bet baisiausia buvo tai, kad tokį sluoksnį sniego reikėjo valyti su pačiu šiufeliu. Su to, kur aplink mašiną valiau. Pirmą kartą gyvenime nesuvalęs mašiną su šiufeliu. Užtrukau neilgai, nei trumpai, kažkur apie 40 arba valandą. Tie minučių arba valandą. Ai, blemba, nu jo. Gal geriau, kai tokios žiemų ir nebūna. Arba kai neturi mašinos. Arba reikia neužleisti. Nes valandą valyti mašiną su šiufeliu. Biški per didelis kosmosas. Ir čia yra tik tais pirmas etapas. Tai, ką aš dabar padariau per valandą laiko. Antras etapas bus išvažiuoti iš vietos. Atrodo iš šono, kad turėčiau lengvai ir greit išvažiuoti, bet realybė kitokia. Jaučiu, stumdytis reikės. Nu, reikia tikėtis, kad nereikės žmonos ir pas išvažiuosiu besistumdamas. Nes blogoji žinia ta, kad mes ir vėl sningam. Nors sinoptikai sakė, kad savaitgalis be sniego, labai gražus, netgi saulė išlės. My ass. Nu ką. Biški pamiegojam, aišku, mane čia turbūt nesimatys, nes tamsu. Bet iš principo grįžau, nuvalęs mašiną, smigau iš karto su vaiku, su žmona, jau vakaras, tai va dabar bandysiu išvažiuoti. Žiūrim, kaip seksis.
A few moments later. Išsirausim. Jo, kamera nugriuvus. Bet išsirausim. Valio! Dabar pasadysim ten, kur jau užvažinėta. Okei. Šiaip ne taip išlipau. Nu, neblogai yra cikas jau ištikro. Gerai, pasistatom čia. Tikiuosi iš čia išvažiuosim ilgai. Nu ką, pavyko išvažiuoti ir pakankamai greit gavau ilgiau kasios. Skambinau žmonai, varom į miestą.